turbūt jau pamatėte, jis nebe siurprizas. Turėsime šiandien du paveldus. Tai Prancūzijos ir Lietuvos, lietuvių perlas, tradicija, kanklės. Išgirsime kokį niuansą, su kokia nata, su kokiu gaivumu ir šviežumu šiandien skambės kanklės. Tai vienas perlas, antras perlas, aišku, yra austrės, jeigu pasiseks. Ir, na, šiaip tie, kurie pirmą kartą ragaus austrės, žinokite, reikia tai daryti elegantiškai, rafinuotai, bet jeigu nepasiseks, nepavyks, atsiminkit, kad visi kažkada mokėmės valgyti gravitacijos pagalba. Nes visi mes tave identifikuojam kaip austrių gliaudimo čempioną. Kodėl pradėjai? Kas prasidėjo? Papasakok, atvirauk Panevėžį. Labas vakaras. Malonu, kad Miglė čia sugebėjo surinkti jūsų tiek daug ir šiandien ir rytoj pilną salę. Tai su kuriais nesu pažįstamas, tai mano vardas Robertas. Aš gyvenu Kaune, vasarą dirbu Nidoje. Pakankamai senai užsiimu austrėmis, esu jau atvėręs daugiau kaip 1 milijoną austrių. Tai... Bet kai pažiūriu kanklės, tai ten sunkiau atrodo viskas. Tai va, tai viską gal nuo pradžių, tai nėra čia nieko sudėtingo, aš iš tikrųjų su austrėmis visai netikėtai susipažinau Japonijoje, nes daug kartų ten buvau ir po to įkūriau japonų restoraną, pirmas Lietuvoje, tai tiesiog japonai mėgsta sveikai maitintis ir labai daug valgo austrių ir augina. Ir po to baigiau Prancūziją austrių mokyklą ir toliau domiuosi, pardavinėju, importuoju ir organizuoju įvairius vakarėlius. Tai va, tai austrė yra toks moliuskas, kuris, ta prasme, gyvena auginamas 3-4 metus. Valgomosios dėl to, kad turi labai daug mineralų ir vitaminų ir yra dietinis produktas. Turi daug magnio, cinko, geležies, jodo ir jos kaip banginis minta vandens plantonų. Per valandą prafiltruoja 8 litrus vandens ir taip 3 metus. Moliuskas turi 2 raumenukus, vieną viršuje, kitą apačioje. Ir pastoviai prasiveria, užsiveria, prasiveria, užsiveria ir, kaip sakiau, per valandą prafiltruoja 8 litrus vandens. Kai žiniasklaidai rašo, kad gali būti jums baltyminis šokas nuo 20-30 austrių suvalgius, tai greičiausiai ne, nes Austrija nori parašyti ne baltymo, kad rašo, kad baltymo yra daug, o iš tikrųjų baltymo ten yra mažai. Yra proporcingai baltymo daug Austrija. Bet tas baltyminis šokas tai negresia. Tiesiog tai yra dietinis produktas. 100 gramų moliusko yra tik 90 kalorijų. Jeigu tavo viduj moliuską pasvėrus 100 gramų, tai 90 kalorijų tik tai. Tai jų gali daug suvalgyti ir nepasisotinsi. Dabar duosiu Miglei truputį palaikyti mikrofoną ir toliau pasakosiu ir parodysiu pagrindinės taisyklės, kaip atverti austrę. Tai va, tai labai... Iš tikrųjų, tai pirmas dalykas, tai reikia pažinti austrę, ir jinai gyva, ir jinai mirus. Kaip sakiau, jinai gyvena 3-4 metus, mes panašiai per 1,5-2 paras atsivežame iš Prancūzijos ir jinai po to apie savaitę laiko būna gyva. Ir po to pradeda jos mirti, ta prasme. Ir jau paėmus į ranką moliuską, ta prasme, iš karto, jeigu esi profesionalas, gali beveik nuspręsti, ar jisai su juo viskas gerai ar ne. Tiesiog jis turi būti sunkus ir turi viduj tyvuliuoti Atlanto vandenyno vanduo. Jeigu jis yra barškutis, barška, tai jau tos pakuotojos iš karto išmeta, bet iki 6% iš 100, jeigu 6 numirusios, negali reikšti pretenzijos. Tai va, aš jau atvėriau čia kokių 160 austrių, nei vienos nebuvo blogos. Tai va, tai dabar pirmas dalykas jo, kad jinai būtų sunki, kad tyvuliuota viduj vanduo, jinai nebijo jokių ten mėtymų ir panašiai. Po to, jeigu jinai yra prasivėrus yra,
tai yra didelė tikimybė, kad jinai jau yra mirus. Jeigu ją bakstelė, jinai neužsiveria ir pravėrus nėra vandenuko ir kvapas jau būna mirusios netoks paprastas, jis labai stiprus, kaip supuvusio kiaušinio ir nedvelkia jokių vandenynų. Nes valgyti Austriją, kaip prancūzai sako, tai bučiuoti jūrą. Tai tiesiog visada restorane arba pats atsvėręs, visada prineškit prie nosytės ir pakvėpinkit, ar nėra pašalinių kažkokių kvapų. Tai va, jeigu yra, tai tikrai nerizikuokit ir meskit Austriją apsinuodijus, tai 2-3 paras būna labai prastai. Ne taip, kaip kažkuo kitu apsinuodijus. Tai, aš jau čia kaip ir pravėriau, bet esmė yra tame, kad jūs peilį durėt visada, pagrindinė taisyklė. Visada peilį, kai durėt nuo savęs, nes pagrindinė pirmį kartą jums bus praslys ir persipjausit pirštus. Tai tiesiog durėt 45 laipsnių kampu, 2/3 nuo vyrio, 1/3 nuo galo, bet visada nuo savęs peilį, kad ne į plaštaką, o nuo savęs. Dabar jau čia paimsiu kitą, atidarysiu. Aišku, pasidedat pirmus kartus ant stalo, o ne ore, kaip aš čia darysiu, nes ta prasme, va taip įdurėt peilį ir niekada į plaštaką nenukreipėt. Jau kai peilis gal sukištas, tada galit. Ta prasme, ir neskubat laužt, nenaudojat kažkokios jėgos, jinai pati beveik prasiveria, kai visą peilį sukišat. Tai va čia yra tas profesionalumas ir kai va bėga per visur vanduo, tai rodo jo šviežumą, nes to vandenuko po to mažėja ir jinai numiršta. Dabar tie čempionatai, visi pasaulio, Europos ir Lietuvos gliaudimo, tai yra tikslas atidaryti kuo greičiau ir kuo švariau. Pravėrus Austriją atkabinam viršutinį raumenuką. Jeigu paliekam daug mėsytės, plus 4 sekundės prie jūsų laiko. Ta prasme, čia yra skaniausia Austrijos vieta. Tiesiog raumenuką turit labai švariai nupjauti. Atvėrus Austriją arba suvalgius Austriją, niekada nededama taip, visada dedama taip. Jeigu dėsite taip į lėkštą, būsite kaimietis, visada turi dėti taip. Dabar daugelis nežino to, bet čia yra pagrindinė taisyklė, aišku, ją nebūtinai naudoti, nupilat visą Atlanto vandenyno vandenį iš geldelės. Iškrapštot, jeigu palikot kažkokių nuolaužų, ir tada visada 2/3 nuo vyrio, 1/3 nuo galo būna kitas raumenukas. Peilis pastoviai turi būti švarus, pastoviai pavalot peilį. Tada labai švariai atkabinat apatinį raumenuką. Irgi nepaliekat tos mėsytės, nes jinai labai skani. Prancūzai, jeigu nepavyksta atidaryti, atkabina ir vaikui duoda taip kaip koks guminukas. Ir tada, kai atkabinam antrą apatinį raumenuką, tada moliuskas parodo savo gyvybę, panašiai per minutę prileidžia iš savęs vėl beveik pilną geldelę vandens. Ir tada va taip apibėgat, nedurėt į moliuską, nes jisai atvertas dar būna 3 valandas gyvas. Per 3 valandas reikia suvalgyti atvertą Austriją. Ir tiesiog to vandenuko mato daugėja, jinai rodo savo šviežumą. Jeigu vandenuko neišleidžia, tai moliuskas miręs, jo valgyti negalima. Ne, tai 3 valandas, sakau, gyvi būna. Ponia, jeigu negyvą suvalgysit, rytoj jau jums bus labai blogai. Dar man neteko nieko apnuodyti, ta prasme, tai jūs būkit ramus, tikrai aš labai atsakingai dirbu ir atveriu labai daug Austrijų ir jeigu man tik kažkoks įtarimas kyla, tai tikrai aš iš karto ją išmetu. Jo, dėl to kramtymo, tai yra visos taisyklės yra teisingos, bet pagrindinė taisyklė yra, kad reikia Austriją kuo ilgiau burnytėje palaikyti. Jūs galit kramtyti, bet galit nebūtinai kramtyti, galit su liežuviu prispaust prie gomurio palaikyti ir panašiai. Tai jo, bet tiesiog jie neskubėt nuryti. Ant kiekvieno stalo yra actukas, raudonas svogūnas ir vynas. Tai padažiukas, jeigu norit pasigardinti citriną ir vienkartiniai mediniai pagaliukai, nes jinai po kažkiek laiko šiek tiek prisišliurpia, tai jie pasistumti burnytę lengviau. Tai va, gražaus vakaro ir aš po to vėl papasakosiu. Nu ką, praėjo Vilmutį pamoka iš čempiono. Nu ką, pamaskatuoja, gyva Austrija, nieko neprilipo.
Į Panevėžį visada galiu atvažiuoti, tai lauksiu kvietimo. Mes vadinamės iš tikrųjų, vakarėlio metu nepasakiau, lengva surasti socialiniuose tinkluose arba internete austrės.lt ir Instagram'e, ir Facebook'e, ir visur kitur. O teko lankytis ir verslo darbdavių konfederacijos, man atrodo, čia vakarėliuose Panevėžyje ir privačiuose vakarėliuose, tai tik vasarą būnu visada Nidoje, o kitais metų laikais dirbu visoje Lietuvoje. Tai mielai, Miglė, atvyksiu, jeigu tik tai bus poreikis. Ačiū. Jo vedęs jau 22 metai. Paplojam! 2 vaikai. Yra toks, jeigu kažkada keliausit Prancūzijoje ir labai mylit Austrės ir norėsit viską sužinoti apie ją, tai yra toksai rašosi Cansalė, o tarėsi Kankalė miestelis Britanijai, tai reiktų jį važiuoti. Tai ten, ta prasme, yra Austrių meka, Austrių muziejus, Austrių kavinės ir panašiai. Tai ten buvo toks kursas, kai mes atskrisdavom po 3-4 paras ir ten toksai žymus televizijos ir Austrių veikėjas mus mokydavo nuo A iki Z visko. Ir mes, ta prasme, šiek tiek dirbdavom ir ūkiuose, fermose ir būdavo speciali studija, ta prasme, kaip Lietuvoje, gal kažkas tokio kaip čiop vadinasi, ir ten mums aiškindavo viską apie jas. Tarp kitko, esu išleidęs knygą apie Austrės lietuvių kalbą, jinai čia stovi ant stalo, tai kam įdomu, galit prieiti pavartyti. Šiuo metu jos yra pasibaigusios, lygus viena knyga, aš jos neparduodu, bet artimiausiu metu atspausdinsim dar. Šiaip Austrija valgoma tik tai 1-2 lašiukus užlašinus citrinos arba iš vis nieko. Ta prasme, visi tie padažai, tas actukas ar su raudonų svogūnų ir vynu ar tobasko, čia Amerikoje labai populiaru. Tai ta prasme, jie panaikina visą tą jūros bučinį. Čia labai geras pavyzdys būtų, kaip sako, tu labai skaniai gamini, nepagailėk kečupo ir majonezo. Tai su tuo actuku visada bus skanu, čia irgi nuo senovės jis naudojamas, bet tas actukas atsiradęs irgi dėl to, kad tai yra, kaip ir citrina, greitai gendantis produktas ir actas stabdo tą, kaip sakyt, gedimo procesą. O šiaip žmonės prisigalvoja daug ten, ką dėti ir arbūzus, ir krienus, ir ką tik nori į vidų Austrės, bet tai visą tai gadina produktą. Taip pat kepa Austrės, tai kepti Austriją tai irgi pakankamai yra nesudėtinga. Jūs blėkoje orkaitėje prisipila druskos, tam, kad ją pasodint labai teisingai, 200 laipsnių temperatūrą, įsilydot sviestuką su česnaku, su petražolėm, užpilat į Austriją, tada uždedat besilydančio sūrio ir ant galo galite įmušt putpelės kiaušinį. Bet čia yra antro numerio Austrija, didesnė jinai pirmo, dar didesnė nulinio. 3, 4, kuo mažesnis skaičius, tuo didesnė Austrija. Tai kad tilptų visi tie jūsų ingredientai, tai dažniausiai kepamos pirmo arba nulinio numerio Austrija. Tai žymiai didesnės kepamos. O čia 2, 3 numerio yra degustuojamos šviežios. Austrių priskaičiuojama pasaulyje apie 100 rūšių, aišku, daugiausiai suvalgo ir išaugino Kinija, po to Amerika, Japonija, Pietų Korėja, Prancūzija, Olandija. Tai Austrija visiškai jo viena suresnė, kita netokia suri, viena turi kažkokio poskonių, tai grinai priklauso nuo regiono, kuriame jinai augo, ta prasme, kokį vandenį filtravo. Tai tikrai taip. Ir dar Austrės skirstomos pagal tokius lygius Findekler, čia mes valgėm specialiai ir yra supreme. Tai kuo Austrių vandeninė aplinkui mažiau, tuo jos yra mėsingesnės, nes gauna daugiau plantono ir jos yra sunkesnės tokios. Tas pats moliuskas tankesnis, sunkesnis, bet tuo pačiu ir brangesnis. Ne, vienais metais aš iš tikrųjų rizikingas, bandžiau apsinuodyti Austrės, norėjau, kaip ir paslėptai norėjau pasibandyti, bet niekada neteko man apsinuodyti Austriam, nes iš tikrųjų Austrija, kai jau būna sugedus, jinai baisiai stipriai dvokia. Ta prasme, ir dažniausiai žmonės vis dėlto apsinuodė užkeptomis Austriamis.
nes restoranai taupo, ten kažkaip tai jas neva kažkur nespėja parduoti ir tada bando jas užkepti ir pasinaikina tas kvapas ir tada žmonės apsinuodė. Austrės šitos tai iš Normandijos, šiaip vežamės ir iš Olandijos, ir iš Bretanės vežamės, tai tas vežimas iš Prancūzijos nėra kažkoks sudėtingas. Visi augintojai suveža į vieną miestą, tokį prie Paryžiaus miestelį, kuris vadinasi Rungis, ir visi iš ten atsivežamės. Jos mėgsta nuo 0 iki +8 laipsnių temperatūrą. Ta prasme, šaldytuvo arba lauko dabar temperatūra. Šilumos jos nemėgsta. Apie gėrimus pradžiai, tai įprastai pas mus su baltų vynu, putojančių vynu, šampanu, bet šiaip pasaulio gliaudimo čempionatas vyksta Airijoje, Galvai mieste. Pagrindinis rėmėjas yra Guinness alus. Tai Airijoje visas Austrijas degustuoja su Guinness alum. Škotai turi Austrijų ir saloj tokioj, kur 8 daryklos. Jie nupila visą vandenį ir pila viskį iš karto. Ta prasme, yra kitas toksai labai tikrai gardus ir padaryti šotuką krūvinoji mėri degtinę su pomidorų sultim, su Tobasko ir Winchesteriu ir panašiai. Krūvinosios mėris kokteiliukas ir nusausini moliuską ir įleidai į tą šotuką ir išgeri. Tai toks irgi labai sveikas ir skanus dalykas. Jo, iš tikrųjų, tai daug kur rašo, kad afroziakas, bet jeigu taip jau visai rimtai, tai yra ištirta, kad tikrai taip nėra. Tai galiu nuliūdinti. Tai va. O dar iš tokių klausimų, kur buvau prie staliukų priėjęs ir tokių įdomesnių, tai prancūziškos austrės į 20 000 austrių būna vienas perlas panašiai, tai visada galima rasti. Toliau daugelis klausia, ką daro iš tų lukštų, tai vis dėlto visi vištinikai Prancūzijai išdėti austrių geldelėm ir tai yra iki 5% pašaro gali duoti su maltom austriam. Taip pat austrė kevaliukus sumaltus deda į dirvą, kad jų pakeisto sudėti dirvos ir taip toliau. Tai va, tai austrė vėlgi gali daryti įvairius meno kūrinius, žvakidės, lempas, apklijuoti puodus kažkokius. Galima aplink augalus vietoj mulčo apdėti, ta prasme, tas panaudojimas yra platus. Įprastai nebūna kitokių užsakymų jau tose šalyse, kur daug austrių suvalgo, būna užsako arba 6, arba 12, arba tuziną. Ta prasme, nebūna tokių, kad ten 3, 4, 5, arba 6, arba 12 įprastai. Ir dar vienas populiarus dalykas yra, kadangi yra Austrija dietinis produktas pilnas mineralų, tai kaip mes po vestuvių, po išgertuvių kitą rytą valgom kopustienę, tai prancūzai dažniausiai suvalgo 12 austrių ryte ir atsistato organizmas iš karto. Nes tai yra lengvas produktas, vandenukas, mineralai ir iš karto tampi žvalesnis. Aišku, užgeri to, ko vakare geri. Gerai, bravo. Kai nuvažiuoji, pavyzdžiui, kažkokį vakarėlį, kitą kartą būna vidurkis žmogui 10, kitą kartą vidurkis 1 žmogui, ta prasme, Austrija. Ir kai klausia, kiek žmonės suvalgys, labai sunku pasakyti, nes labai visų, kaip sakyt, visos kompanijos skirtingos. Nežinau, ar skanu ar neskanu, čia, kaip sakau, arba žmogui jau būna skanu ir jisai negali be jų gyventi ir tai yra kas savaitgalinis maistas, arba tiesiog, kiti valgo, kaip ten tas žymus mūsų virėjas, užkrito pavardė, sako, kad į Facebooką ar Instagramą įsidėti tik tai tiesiog, patys žinot, aš, pavyzdžiui, nesu jų mėgėjas, ta prasme, atvirai pasakysiu, kad aš atsikelčiau ryte ir galvočiau apie austrės, tikrai taip negalvoju, tai aš tik naujas rūšis gal pabandau, bet Nidui būdamas tikrai dieną vieną kitą, kur nepavyksta atidaryti, suvalgau, bet nelpstu aš dėl jų. Kažkada buvo kitaip, jo, gal atsivalgiau. Tų laukinių yra tiek nedaug, kad ta prasme, tiesiog labai daug žmonės valgo, tai tas laukinis ir pramoninis tai skiriasi tik tuo, kad jas mažas patalpoja, ta prasme, užveisia ir po to vis tiek jos būna prie laukinių, jas sudeda į tokius metalinius maišus, galit knygoje pažiūrėti,
į tokius padaro stalažus, kad jos ir pastoviai jas varto, ta prasme. Tai ar laukinė, ar ta nelaukinė, jinai vis tiek filtruoja vandenį. Čia nėra kaip lašiša, kad lašiša šeria kažko, o čia tiesiog jos būna toj pačioje aplinkoje. Pirmus kartus tai tiesiog man pasidarė įdomu, kad visi sakydavo, kad čia neva labai sudėtinga, bet ta prasme po to pasibandžiau ir ta nida buvo visiškai atsitiktinai, nes čia daug nidiškių. Aš ta prasme atvežiau dovanų Nidos seklyčiai ir pasakiau, kad pradėjau prekiauti Austriam. Ir ta direktorė sako, stok va čia va į terasą ir pabandyk pardavinėti. Ir kai atsistojau, iškart žmonės pradėjo eiti. Tai tiesiog tai va viskas, kaip ir visiems gyvenime turbūt, atsitiktinai viskas įvyksta, ta prasme. Nebuvo taip, kai aš mamai sakau, ar tu kada nors galvoji, kad aš Austriam užsiminėsiu. Sako, taip nebuvo. Austrių gliaudimas būtų ir Austrijos muzikos žanras. Tau koks tai būtų muzikos žanras? Klasika, džiazas, gal dar kažkas? Gal kažkokia improvizacija? Gal džiazas, daugiausiai tai džiazas, manau. Čia toksai džiazo mėgėjų maistas.